Jeigu tu kaip ir mes mėgsti kurti kiną, kviečiame parodyti savo filmus bendraamžiams iš visos Lietuvos. Gegužės mėnesį organizuojame Lietuvos mokinių filmų festivalį Laisvas kinas. Tai bus didžiausias mokinių kino festivalis šį pavasarį. Pernai mūsų festivalis patraukė daugybę dalyvių iš 13 Lietuvos mokyklų. Festivalį organizuoja Vilniaus Laisvės gimnazijos kino klubas. Festivalio partneris – Naujasis Vilniaus kultūros centras. Festivalio globėja – socialinės aš praleidau Respublikos Lietuvos Respublikos. Festivalio globėja – Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė. Kinas, šitas kino festivalis, jisai galbūt ir prasideda naujoje Vilniuje, nors esat susirinkę iš visos Lietuvos, bet kur jis baigsis? Nežino niekas. Retro stilius, Frankensteinas. Filmus festivaliui gali siųsti vienas dalyvis arba komanda. Filmų kūrėjus gali konsultuoti mokytojai ar kiti specialistai. Jūsų darbas turi būti autorinis kūrinys. Rekomenduojama filmo trukmė ne ilgiau 10 minučių. Filmo tematika, žanras, išraiškos forma, neribojama, nes tai yra laisvas kinas. Ką daryti ir kaip dalyvauti, parašyti. Ką daryti ir kaip dalyvauti, parašyti apačioje. Susitikime gegužės 3-ąją kino šventėje.